Raketa medalio pusė. Tai sveiki, šviežiai iškepos tinklavadės kita medalio pusė klausytojai, su jumis Domas Kamandulis, o kitoje stalo pusėje šiandien turime pasaulį bėgti ketinantį bėgiką, ultramaratonininką, ugnegesį Aidą Ardzijauską. Sveiki, Aidai. Sveiki. Tai pirmiausiai turbūt reikėtų užduoti tokį paprastą klausimą, kodėl? Kodėl apskritai kilo tokia mintis imti ir bėgti tą pasaulį? Tai labai įdomu sužinoti, įmanoma ar ne. Tai jeigu įmanoma, tai atbėgsim, jeigu neįmanoma, neatbėgs. Tai viskas atsirėmė tik į... Tas... Į asmeninės fizinės ir psichinės savybę. Į paieškas, kiek žmogus gali ne, iškelti, pakelti. Iš principo taip. Nu, aš nebūsiu nei pirmas tikrovas ir ne paskutinis, kuris tai daro. Kaip konkrečiai tos kelionės planus pakeitė koronavirusas, ta visa pandemija, kuri buvo sustingdžiusi pasaulį pavasarį ir iki dabar iš tikrųjų yra sustingdžiusi tą pasaulį? Tai iš principo viską pakeitė, nes buvo planuota, kad bėgsim per 4 žemynus. Nu, bent aš taip galvoju, kad 4 yra. O dabar gavosi, kad bėgsim viską Lietuvoje. Tai va toks ir skirtumas. Nu, čia vienas mano draugas palygino, žinai, sako, tikriausiai ne tas pats įdėti per Jordaną į krepšį ir per popierinį Jordaną. Tai aš bandysiu per popierinį įdėti. Ar tas ta mintis, kad nu, kodėl dabar, kodėl nepagalvojot, galbūt galvojate, bet kodėl neluktelėjote dar metus kitus ir galbūt būtumėt tikrai realiai apibėgęs pasaulyje? Nu, sporte gaunasi taip, kad tu turi datą ir reikėtų grįžti į 2002 metus, tai prieš 18 metų. Aš galvojau, kad va, būtent 20 metais aš būsiu gerai pasiruošęs ir ta fizinė forma leis man tą norą įgyvendinti. Tai ir viskas buvo daroma paskutinius va, tuos metus, kad įeiti į tą formą, gaut pasitikėjimą. Ir dabar jeigu nustumėm, nu sudėtinga būtų. Žinau, galbūt sporto prasme, kai... Nu, nežinau, ar krepšininkai, ar futbolistai treniruojasi ir laukia, kada bus paskelbtas sezonas, o jisai neskelbiamas, tai tos treniruotės kaip ir prasme praranda. Tai jeigu viską atidėti, tai vėl reikėtų kažkokio projekto, kuris leistų palaikyti sportinę formą, psichologinę formą ir tikėtis, kad nu, daugiau tokie dalykai nepasikartos, bet nu, dabar nu, labai neaišku. Ar tikrai nepasikartos. Nu, nėra labai aiškumo. Jeigu konkrečiai kažkas pasakytų, kad taip, kitais metais kovo mėnesį viskas bus gerai, tai tada taip, bet dabar niekas to negali pasakyti, o sportinė forma, nu, jinai buvo siekta daug metų, tai reikia ją išnaudoti. Tai kaip keitės planai ir kaip sukatės dabar iš tos stacijos? Tai planai labai paprasti, tai turėsim kaip buvo planuota, kad turėsim vieną žemėlapį interneto svetainėje, o dabar turėsim 2 žemėlapius interneto svetainėje. Vienas bus virtualus tas piešinys, kur bėgamas aplink žemės rutulį, o kitas, kur aš iš tikrųjų esu. Tai vat prieš, papildomos išlaidos su dviem žemėlapiais. Prieš paspausdami įrašymo mygtuką mes pasikalbėjome, kad jau visai greitai bus sukurta programėlė telefone, į kurią iš išmaniojo laikrodžio bus perkeliama bėgimo statistika. Ir taip matysime, kur Aidas yra realių laikų ir kur jisai yra tariamai yra ant pasaulio žemėlapio. Tai kaip buvo prieita prie tokio, nu, pavadinkim, inovatyvaus sprendimo? Tai labai daug metų mes juokavom tiesiog apie tai, bet šiais metais tiesiog reikėjo labai daug nuo kovo mėnesio pergalvoti. Ir aš šitą idėją papasakojau programuotojams. Ir jie sako, kad visai realu tai yra padaryti. Tai čia tik tai viena tos, sakykime, tos vadinamos programėlės dalis. Apie kitą dar nenorėčiau kalbėti. Bet bus ir priešinga dalis. Tai
Nu, viskas daroma, po truputėlį bandau, kad, nu, aš tikiu, kad viską mes spėsim padaryti ir galbūt net bėgimui pusėjus jau žmonės galės patys atsisiųsti tą programėlę į savo telefonus ir patys išbandyti jos privalumus ir trūkumus. Tai, tai vat kol kas tokioj stadijoje esam. Tai kaip suprantu, ta programėlė galbūt yra ne tiek projektas jum, kiek... Ta prasme, projektas jum, bet tai gali išaukti ir į kasdienį naudojimą, ta prasme, įliniam žmonėm, bėgantiem žmonėm. Jo, tai pagrindinė mintis ir buvo, kad jeigu aš negaliu prabėgti, nu, imkim, Vilniaus maratono Vilniuje, tai gal aš galiu prabėgti, sakykim, tą patį atstumą, įvertinus altitudę ir visas, sakykim, kitas tenai sąlygas, bet kurioje kitoje vietoje. Ir palyginti. Tada vietoj žodžio Vilnius atsirado ir New Yorkas, ir Paryžius, ir, nu, begalį kitų miestų, kur net ir, sakykime, nu, vat paprastai, kad tu užsiregistravai į New Yorko maratoną, bet pagrindinį juodą darbą treniruotės tu gali tos trasos specifiką persikelti, nežinau, vat, į Kauną, ar į Vilnių, ar į kitą miestą. Ir atidirbti tam tikrus, sakykim, vat, na, posūkių skaičius gali būti, ar ten pakilimai, nusileidimai, dar kažkas, tai oro temperatūra, nu, ta prasme, gali daug ką išbandyti čia. Nu, toks palengvinimas treniruotis būtų. Tai koks būtų tas algoritmas pačios programėlės veikimo, nes minit oro temperatūrą, ar ne, kritulius, tą kilimą, nusileidimą, kaip viskas tai bus suderinta? Tai mes viską suvedam, tu pasirenki. Dabar pasaulis praktiškai visas yra jau kompiuterizuotas, tai bet kokį tašką pasirenki ir jį gali pas save atsikelti. Ir programėlė tau perskaičiuos, tarkim, jeigu tenai trasoj sukilimas 1000 metrų buvo, tai tau čia, jeigu dėsi ant Kauno, tai va, tau parinks tokią trasą, kad tu tą 1000 sukilimą surinktų. Tada, tarkim, yra žinoma net irgi. Aš, jeigu ideali temperatūra skaito, nu, ten 20,7, tarkim, nu, vieni sako, kad 20 optimaliau skaičiuoti, kiti sako 21. Ne? Ir va, tavo bėgimo greitis, sakykim, geriausias turėtų būti prie šitos temperatūrą. Bet jeigu oro temperatūra kyla, tai vieni sako, kad reikia po sekundę pridėti, prie peiso, kiti sako, geriau 3 pridėti. Nu, tai automatiškai, va, tu ir maždaug gali skaičiuotis, ne? Tarkim, va, ruošiesi bėgti Vilniaus maratone, tarkim, tu vasarą visą treniravaisi, vasarą tu bėgai ten prie 25 laipsnių bėgioje, ne? Tai tavo rezultatas buvo toksai, o dabar bėgsi Vilniui, ten bus 20 laipsnių, tai automatiškai tu šiek tiek gali greičiau bėgti. Nu, tai va, kad kaip sakyti, neužlipti ant grėblio, tai va, tie tokie dalykai yra įvertinami. Tiesiog tu pats turėsi įsivesti tam tikrus dalykus, o pati programėlė automatiškai paskaičiuos, nes altitudės visos jau yra, ta prasme, visa žemės rutulė yra, tai nėra labai sudėtinga paskaičiuoti. Tai koks tas galutinis, ne galutinis, bet planuojamas kilometražas, kurį ketinate nubėgti? Tai jisai gali kisti, bet grubiai aš tai savo užsibražiau, kad 37,500 turėtų būti. Tai apskritai, kokia yra tokių bėgimų statistika, ne? Kiek žmonių yra apibėgę aplink tą žemės rutulį ir maždaug kokie yra to laiko vidurkiai? Tai žmonių, ką man pavyko rasti, tai 14 yra įvardinti, 15 yra praeitais metais pradėjęs, bet dingo. Ta prasme, nėra daugiau informacijos apie jį. O laiko prasme, tai kelionė pakankamai ilga ir visi daug maž skaičiuoja, kad apie 50 km per dieną yra optimalu. Tai didelė dalim tų bėgikų yra bėgę po vieną, tai yra prieš save stumdami vežimėlį. Kai kas yra bėgę su palyda, tai yra lydintis automobilis, tai jie prieš save nieko nestumia. Tai tas laikas nuo 14 iki, man atrodo, paskutinis, kuris net žmogus net ėjo, tai ten 10 metų buvo. Nu, tai ta prasme labai platu yra. Vėlgi, kokie maršrutai pasirinkami, tai, nu, rekordų negali skaičiuoti, nes, kaip čia pasakyti,
Sąlygos netitinka turbūt. Jo, ta prasme, kad vis tiek daugmaž turėtų kažkokios vienodos sąlygos būti. O tiek politinė, tiek klimatinė teritorija, nu, kaip sakyt, nu, ja, pagrindė tai politinė situacija pasaulyje, ir karai, ir visa kita, ir oro temperatūros. Tarkim, irgi vienais metais gali būti labai šalta žema, kitais metais gali būti mažiau šalta žema. Tai jeigu netyčia tau išpuolė atbėgti, kai labai šalta žema, nu, tai ta prasme, ten vidurkis temperatūros metinis, nu, ta prasme, netitiks, nu, prieš tai bėgusio. Ta prasme, negalėsi palyginti, arba galėsi palyginti, bet tu matysi labai ženklius skirtumus, didelę šakutę. Tai koks yra, kokia jūsų vizija, maždaug per kiek laiko jūs galėtumėte ir galbūt norėtumėte apibėgti tą žemės rutulį, tariamai apibėgti? Galėti, tai nežinau, per kiek norėčiau. Uh-huh. O norėčiau per 13 mėnesių. 13 mėnesių. Nu, aš taip galvoju, kad spalio 1 pradėti ir jeigu 21 spalio 31 baigti, tai būtų idealu, kad nereikėtų į antrą žiemą išėti. Jo, tai va dar grįžkime prie tų algoritmų. Turime 4 metų laikus, ar ne? Aišku, jie ne visada yra kažkokie labai, labai jau aiškus ir įtvirtinti, kad žiema yra žiema, bet įsivaizduokime, kad tarkim žiema bus snieguota, kaip pavyzdys, ar ne? Ar programėlė reaguos į tai ir sukilimas, ar galbūt bus didesnis, ar kaip jinai sureaguos į tą dalyką, kad tarkime bėgate per sniegą, ne ant... Tai jo, vieną parametrą pamiršau paminėti, tai suvartotos kalorijos. Uh-huh. Tai jeigu tu bėgi į kalną, tai automatiškai tu daugiau vartoji. Jeigu tu bėgi klampoji, net nebėgi, bet klampoji per sniegą, tai automatiškai tu daugiau kalorijų suvartoji. Tuo tai tas visas atsispindės, sakykime, laikrodyje, su kuriuo bėgsiu, ir kai tu perkelinėsi duomenis, tai automatiškai bus perskaičiuota. Ar man į pliusą, ar man į minusą. Tai aš tai norėčiau, kad Lietuvoje žemos nebūtų. Mhm. Tai man būtų gal lengviau. O kaip tas bėgimas atrodys savaitės eigoje, ar ne? Pirmainis, antrainis, trečiainis, kaip... Viskas tas pats. Ar turėsite dienų poilsiui? Ar... Neplanuoju. Neplanuoju pats, bet, ta prasme, poilsis gali atsirasti dėl sveikatos problemų. Mhm. Kaip tada natūraliai peršasi klausimas, kaip bus jūsų tarnyba prieš gaisrinės apsaugos sistemoje? Šiuo metu ten yra svarstomi visokiausi variantai, tai galutinė kaip ir dar nėra, bet artimiausiu metu jisai visi kažkaip tai, aš tikiuosi, kad mano naudai atsigaus. Mhm. Pakalbėkime apie pasiruošimą tą. Tai turbūt aktualiausias klausimas, kaip ruošite savo kūną ir kaip ruošite savo visas mentalinius dalykus, savo turbūt viskas, kas susijęs su psichologija. Tai tokie bėgimai, aplamai vien tik tai psichologija, ten viso kito, tai labai ten nedaug yra. Mhm. Bet aš pakankamai seniai pradėjau, čia minėjau 2003 metus, tai vat nuo tada ir grubiai viskas prasidėjo. Tas kūno paruošimas, kad tu galėtum daugiau bėgti, tai pagrinde tai buvo lankstumas, ištvermė, jėgos pratimai, tempimo pratimai, žodžiu, kineterapija. Trumpai tariant. Ir jogos elementų buvo, ir tų visokiausių, tų, sakykime, išvestų naujausių tų fitnesų ir taip toliau, ir taip toliau. Tai visko buvo. O su mentaliniu, tai galvoju, kad iš tikrųjų esu stiprus, bet buvo galimybė pabendrauti su keletą sporto psichologų. Tai supratau, kad reikėjo dar truputėlį pasistengti iki to idealiausio varianto. Tai gal 3 ar 4 kursų aš praėjau. O psichologinio pasiruošimą, nu ir kaip ir savo visus klausimus atsakiau. Nu, psichologai padėjo tiesiog viską gražiai sudėlioti į lentynėlės, prioritetus susidėlioti, kas yra svarbu. Pagrindę mes kalbėjom apie bėgimą ir apie žmonės, kurie galėtų būti aplink mane. Kad nebūtų konflikto. Tai va tokie va pagrindiniai dalykai. Tai. Nu,
Šiaip tai pačiam bėgime, ilgam bėgime, pagrindė 80% psichologija, visa kita ten fizinis pajėgumas. Tai kalbėjote, kad 2003 metais ne, atsirado tas toks projektas, kad dirbam, ruošiamės ir kažkada apibėgsim tą žemę. Apskritai, kada pas jūsų gyvenime atsirado tas bėgimas ir potraukis bėgti? Tai bėgimas atsirado labai seniai po vaikystės patirtų traumų. Viena kaip atsigavimo tokia rūšis buvo, nes turėjo pakankamai gerą kinioterapeutą. Va, ir jisai tiesiog rekomendavo vaikščioti ir daugiau bėgti, judėti vat, kontaktinių sporto šakų, ne, ir žaidiminių sporto šakų. Ne, ten kažkiek bandžiau stalo tenisą, nepaėjo, nes šiaip mano pirmoji sporto šaka tai gimnastika buvo, tai ant gimnastikos irgi jau nebepaėjo, bet tiesiog gimnastika tik tai išliko, kad pristraukimai, ant lygiagrečių, žiedai, nu va, aš ir po šią dieną visą tą darau. Tai o tas judėjimas, nu, kaip rekomendacija buvo. Tai tik tai, kad paskui jinai peraugo iš rekomendacijos į tokį gyvenimo būdą. Nes tiesiog, kad tai gerai jautiesi, nu, ir tu nori, kad vis geriau ir geriau jaustumės, nu, tai tie atstumai vis didėja. Ir jau kažkur tai po 2000-ųjų tiesiog atsirado daugiau galimybių galbūt keliauti ir natūraliai tas noras atsirado, kad gal tikrai, nu, galima pabandyti būtų bėgti. Nes iki to laiko, nu, su kelionė buvo aš sunku ir pagrindė tai piniginiai visi klausimai, nu, vizų klausimai, išvažiavimas į užsienį buvo, nu, kaip ir dabar komplikuoti. Tai tik tada buvo kitokia, dabar vėl kitokia, nu, tai va toks gyvenime taip ir galvasi. Gal specialiai nenori, kad aš čia pradėčiau. Pabandykime pereiti visus tos jūsų didžiuosius pasiruošimus, ar ne? Tai turbūt tas pirmasis žygis vadinamas, ką man pavyko rasti, tai buvo bėgimas aplink Lietuvą 2012 metais, ar ne? 1089 kilometrai. Jo, tai prieš tai dar buvau, aš 3 kartus bėgau aplink Balatono ežerą, ten po beveik po 200 kilometrų per 4 dienas. Ir tada buvo mintis tokia, kad gal galia reikia jau pradėti, tai va 12 metai tokia kaip ir jau vėliau, kaip ir sakiau, negalėjau atidėti, nes planas buvo, kad 50 metų, sakykime, tas bėgimas įvyktų, nes ir ta pati statistika, kad vyras vis tiek tą fizinę formą, jo geriausia yra tarp 40 ir 50. Tai aš ir tai jau čia nutempiau į 50 pabaigą, tai ir čia būtų kita klausimas atsakymas, kodėl negalima atidėti, tiesiog aš senstu ir išlaikyti sportinę formą darosi su metais vis sunkiau. Tai gal net reikėjo metus prieš daryti, bet nu, taip gausi, kad kiti klausimai dar buvo neįspręsti. Tai, o gausi taip, kad galbūt 14 metais, kai bėgo Amerikoje, buvo kelių metų pertrauka, nes Amerikoje pakankamai sunkiai aš ten išvargau. Nuplyšo sausgyslę. Tai čia buvo 2014 metai. Jo, 14 metais aš... Bėgimas nuo Los Andželo iki New Yorko, 5013 km. Tai viską tai palaipsniui dėjo maždaug, sakykime, čia va 1000 buvo, paskui 13 metai, 14 metai buvo aplink Baltijos buvo, 3,5 jau ten kažkur gavosi. 3,266, kiek man... Tada gavosi, kad Amerikoje 5, nu tai va toks... Aišku, ten tas didinimas kilometrų buvo pakankamai drąsus, bet iš principo, nu, reikėjo tai bandyti. Ir vat Amerikoje nuplyšo sausgyslę, bet čia daug kas tikriausiai sakys, va, kad sportas prie ko priveda, tai noriu iš karto užbėgti už akių, kad niekas ten per daug nediskutuotų. Tai buvo psichologinė pobūdžia, sakykime, trauma. Nes pagrindinė problema buvo, didžiausia problema buvo pinigų trūkumas. Apie tai buvo daug galvota ir bėgimo metu ir stengiausi kaip įmanoma daugiau bėgti, mažiau to poilsio gavosi natūraliai ir tiesiog kūnas vieną dieną pasakė, kad reikia pristabdyti. Tai va, tai aš su mintimi į Ameriką važiavau, kad bėgsiu maždaug per 50-60 dienų,
O gavosi, jeigu neklystu, 72. Va, tai aš per pirmą mėnesį buvau nubėgęs 2700 km. Tai užbaigė tą dalyką visą veikimą su ta trauma, ta prasme. Aš baigiau. Ten viskas aš baigiau ir paskui gavosi taip, kad 15 metais aš bėgau tik tai 10 parų bėgime ir 8 parų bėgime. Mhm. 16 metais aš bėgau vieną kartą tik tai 6 parų bėgime. Tada 17 metais aš bėgau 6 parų bėgime ir 16 metais bėgau vieną kartą, 17 metais bėgau gegužės mėnesį Vengrijai 6 paras ir jau spalio 20 kažkelintai skridau į Dakarą. Mhm. Ir iš Dakaro? Iš Dakaro tos 8000 pradėjau. Tai žinau, 102. 102 dienos gavosi, jo. Tai irgi tada išlindo tokie dalykai kaip mitybos klausimas, nes Italijai ten kelias dienas buvo apsinuodijęs maistu. Va, ir tas 2 dienas tada ir pavėlavau. Ir dar viena priežastis buvo, kad jau praktiškai nuo Austrijos labai daug turėjom susitikimų ir žmonės labai norėjo ir visie galvojo, kad tas bėgimas skirtas valstybės šimtmečiui, tai reikia bendrauti su žmonėm, tai truputėlį mano kilometražas ten Austrijai buvo gan ženkliai sumažėjęs ir Lenkijai, jo, dienos kilometražas, nes man parinko būtent Austrijai truputėlį kitą maršrutą, mes bėgom per Alpes, per tokius mažus miestelius, o didesnė lietuvių, sakykime, gyvenančių tenai koncentracija didesniuose miesteliuose buvo. Tai aš bėgdavau, tarkim, iki 7 valandos bėgu, tada mane paėma, nuvažiuojame susikeimą, ten pabendraujam, sekančią dieną vėl mane atveža ten, kur baigiau. Tada kitą vakarą vėl stikimas, tai nesinorėdavo, sakytim, ten pagrindę taip apie 7 valandą tie visi sutikimai prasidėdavo. Tai aš iki ten be 15, 7, be 27 bėgdavo, galima sakyti, mane taip atveždavo, pastatydavo ten prieš susirinkusius ir aš pabendraudavo. Tai va, Čekijoje tik tai vieną turėjom sutikimą, Lenkijoje pakankamai daug. Tai va, taip ir gavosi, kad truputėlį aš. Nu ir paskui pabaigoje, kai čia jeigu kalbant apie Dakarą, tai aš finišavau sekmadienį į Vilnių, o pirmadienį mane pradėjo klausinėt, kada tiksliai finišuosiu. Tai reikėjo, kaip sakyt, žiūrinti dangų, pasakyti kelintą valandą, maždaug bandysim finišuoti. Tai. Ir va, kai pasakiau tą datą, ir toksai sunkumas iš karto atsirado, kad toks įsipareigojimas papildomas, kuris... Reikėjo spausti gazą, ne? Ne tai, kad gazą, bet, ta prasme, kai anksčiau mėgaujasi, ten tai gali daugiau sauliais pasėdėti ar dar kažką, tai... O čia jau ir komandos nariai jau laikrodį žiūri visi, toks jautėsi, kad truputėlį visi skaičiuoja, ten kiek čia tų kilometrų, čia spėsi, nespėsi, kaip čia darysim. Tai va, tai gavosi taip pat. Prieš paskutinę dieną tikriausiai bėgimo daugiausiai kilometrų buvo nubėgta. Ir kaip sakyti, visus tos klausimus mes atsakėm. Mhm. Aišku, Nerijus Buivinas prisidėjo ten tą paskutinę dieną. Prieš paskutinę dieną daugiau tų bėgikų atsirado, bet mes truputėlį anksčiau atsikėlėm ir 70 kilometrai buvo iki Vilniaus. Mhm. Tai va tie tokie pasiruošimai ir būtent tie 16-17 metai man truputėlį metus laiko, kaip sakyt, nukirpo, bet negalėjo pradėti anksčiau, nes nežinau, kaip čia su ta koja bus. Tai ir... Bet viskas susitvarkė, nu, tai paskutinių tyrimų metu, žodžiu, sako, na, keista, bet viskas gerai. Ir 2019 metai buvo virš 5000 km, ar ne, 5250, bėgimas nuo Norvegijos iki Graikijos. Jo, tai aš čia bėgau vienas, priešais save stūnau vežimėlį. Ir čia buvo toksai paskutinis etapas, jisai turėjo, kaip ir minėjau, turėjo būti jisai anksčiau, jisai kažkur 16-17 metais turėjo būti toks bėgimas.
nes apie 18 metų tą šimtmetį jau mes pakankamai seniai kalbėjom, kad galbūt būtų visai gražu prabėgti maždaug, nu, kokie 3-4 metai į priekį, taip daug maž būna paplanuoti jau. Ir va taip viskas sukrito, kad nesu bandęs bėgti vienas ilgą atstumą ir va reikėjo jį būtinai pabandyti. Ir buvo nuspręsta praeitais metais, kad vasarą, nes startavau, jeigu neklystu, ten gegužė 24 lygtai, dar Norvegijoje buvo sniego. Ir papuoliau Suomijoje šilčiausias dienas, tada Rusijoje šilčiausias dienas buvo, Ukrainoje, nu ir Lietuvoje tais metais buvo labai karšta vasara. Ir Graikijai, tai, nu, ta prasme, aš įsitikinau, kad galima bėgti, ta prasme, nes paklausti pas kažką tai labai sudėtinga, nes vėlgi ir mityba daugmaž, pas visus daugmaž vienoda, bet vėlgi apsipirkimo klausimai ir nakvynės paieškos klausimai, nu, daug tokių klausimų, kuriuos reikėjo pačiam išbandyti. Nes tarkim, Suomijoje ieškojau nakvynės, pradėjau gal, nežinau, gal kokią 9 valandą vakaro jau pradėti ieškoti, kur čia apsistot. Tai gal iki 12 bėgau ir ieškojau, nes nebuvo kur apsistoti. Tai kiek smarkiai? Tai automatiškai kilometrai, žinai, dedasi. Tai va, tai, bet, nu, ta prasme, viskas įmanoma. Tiesiog daugiau savęs tokio pažinimo buvo. Aišku, man Sankt Peterburgė, va, ten aplinkui gyvenantis lietuviai padėjo, tam Maskvoje turbūtėlį padėjo, į Ukrainą buvo atvažiavę draugai, kad kartu prasibėgti. Tai aš ten, kai kažkas atvažiuoja su savo automobiliu, tai mes vežimėlį automobilį arba jeigu turim galimybę ambasadui palikti, nu, tai gautųsi, kad nu, sugrįžimo mes visą laiką būdavo. Tai nakvodavom ir tą pačią Ukrainą paėmus Kijevą. Tai pirmą dieną mes išbėgom iš Kijevo apie 80 kilų, tada su mašina grįžom. Nu, su mašina važiuoti 80 kilų, nu, tai nėra sudėtinga, ne? Čia valanda ir viskas. Tada kitą dieną nuveža mums tą 80 kilometrų, vėl nubėgė 80, tai 160 su mašina grįžti irgi, žinai, nėra problema. Ir paskui ten taip gavosi, kad Liepos lygtais 7 diena buvo himno gėdojimas ir jau mes kaip ir neplanavom grįžti į Kijevą, bet ambasadorius sako, nu, mes šią vakarę renkame, žinai, gal būtų gražu, žinai. Nu, tai va, tai mes dar, kiek ten buvom nubėgę, jau kokie 250 km nuo Kijevo buvom nubėgę, jo, bet vat, grįžom, aš prabėgau, mes pasiskaičiavom. Grįžom į ambasadą, nusiprausėm, su metro nuvažiavom į tą parką, tą parkelį, sakykime, kur buvo susirinkę lietuviai, atgėduojam gimną, pabendravom su visais, nu ir sekantį rytą jau mums kaip išvežė, jau tada nebegrįžo. Tai va, nu, vėlgi, tai laikas, žinai, bet, nu, taigi viskas dėl žmonių, žinai, tai, o pačiam irgi, kaip tai yra, kaip čia pasakyti, pamoka, kaip tu turi laikas apsiskaičiuoti, kiek maždaug mašina nuvažiuos, kiek laiko tu turi laiko susiruošti. Nu, tai va toks, nu, čia va tos treniruotės, kurios yra nematomos, bet jos tau padeda, sakykime, va, kaip dangų pažiūrėjai, tu maždaug gali, žinai, reljefą, žinai, atstumą ir maždaug gali pasakyti, nu jo, va, nu, būsiu sekmadienį, reiškia, 8, nu, gal 7, ne 8, nu, ir kai pagalvoji, dar 7 dienas, nu, grubiai po 70, po 80 km, tai kiek čia, 560 km, ne? Nu, va, ir tu valandos tikslumu pasakai maždaug, kada bėgsi, žinai. Nu, tai tas neateina per vieną dieną, nu, ta prasme, reikia laiko, kad tu galėtum taip pasėdėti va, savo, paskaičiuoti, va, čia bėgsiu taip, čia taip, čia, nu, nu, toks gaunasi save, nu, pasitikėjimas savimi. Tai čia ir yra psichologinė tokia treniruotė. Kad tu užsibrėžiai tikslą ir tu jį pasiekiai. Tai jauti pasitenkinimą, viskas kaip ir rezultatas padaryta. Bet kalbant apie tą psichologiją,
kiek smarkiai skiriasi bėgimas, žinant, kad šalia tavęs nieko nėra, ir kiek smarkiai skiriasi tas fiziškai, ta prasme, sunkiau yra, kai tu stumies vežimėlį, ar ne? Kiek tas vežimėlis sveria ir kaip jisai stumėsi, ta prasme, bėgimo metu. Ar kilometražas dienos smarkiai skiriasi, lyginant su tuo, jeigu bėgtum be jo, ar maždaug tas pats gaunasi? Nu, šiaip tai skiriasi kilometražas ir kartais buvo, kad į geresnę pusę viskas priklausė nuo oro sąlygų. Nes kai tu žinai, kad tu esi vienas, tai buvo, pavyzdžiui, tokių dienų, kad viena diena tiksliai buvo, prieš persikeliant į Rusiją, aš maždaug skaičiavau taip, aha, va, aš jeigu bėgsiu iki 9, tai nubėgsiu maždaug tiek kilometrų, iškės tada rytoj, reikėtų anksčiau atsikelti ir pirmoji dienos pusėje kažkaip tai kirsti sieną. Na, iš pat pradžių taip ir atrodė, kad nes variantų kaip ir buvo, ir mikriukai važiuoja, ir autobusai važiuoja, ir traukiniai važiuoja, ir lengvosios mašinos važiuoja, ir maršrutiniai autobusai važiuoja. Bet kai mane pamatė vienas autobuso vairuotojas su to vežimėliu, sako, ne, aš tokio krovinio neimsiu, tada lengvasis automobilis čia pas mane netelpa, tada mikriukas sako, tu čia man 3 vietas užimsi, turi mokėti už 3, nu, ir tada lieka tik tai traukinys, ir iki traukinio stoties tau gaunasi, kad dar visą dieną reikia bėgti. Nu tai ką, aš tą dieną, aišku, man pasisekė, kad baltos naktis, naktį pakankamai šviesu, tai aš bėgau iki ryto, ir nubėgau aš iki tos stoties ir, aišku, pirmą traukinį pramiegojau. Ir į antrą lipau. tai ten aš valandą laiko praradau. Va, tai, aišku, bilietų pirkimas paskui toksai buvo irgi kuriozinis, kad aš į savo telefoną niekaip negalėjau prisijungti prie Suomijos ryškės geležinkelių puslapio, o toje stotyje automatas neveikia ir turėjo problemą, tai va skambinau į Lietuvą ir telefonu kalbėjau, jie prie kompiuterio įėjo. Nu, tiesiog man telefonas neužkraudinėjo to puslapio ir negalėjo. Tai va, tai tas buvimas, kad turi vienas atrodo, bet nu, tu visą laiką, kaip sakyt, gali paskambinti ir tai aišku, čia jau tokie civilizuoti kraštai, o ten, kur Norvegijoje, kur šiauriai buvau, tai aš turėjau palydovinį telefoną, tai, bet taip ir neprireikė niekam, aš neskambinau. Aha. Tai va, tai tą bilietą nupirko ir ten apsideitino viskas, reiškia, buvo vieną minutę. Sako, tu eik jau į traukinį, reiškia, ten vagonas tavo toks, o dar pas mane į telefoną neatėjęs bilietas. Aš įlipu į traukinį, tas palydovas sako, koks tavo vardas pavardė? Sako, toks ir toks. Sako, nėra tavo bilieto. Sako, turi būti. Jis kelis kartus paspaudė ir jam parodė jau, kad mano bilietas apmokėtas. Ir jisai mato, sako, tai prieš minutę bilietas nupirkta. Nu, ta prasme, jie prieš minutę... Aš jau stovėjau traukinį, bet vat, jam apsisuko, kad vat, vieną minutę prieš išvykimą. Nu, tai aš pats būčiau to nepadaręs. Jau būčiau dar vieną traukinį praleidęs. Vis tiek kažkoje pagalba... Nu, iš šono pagalba, nu, jinai tokia, vat, ir tu tą pagalbą jauti. Ir, nu, toks, tada nėra panikos, tu žinai, kad, va, nu, tau padeda žmonės, viskas gerai. Racionaliai pradai galvoti, kad čia tai darom taip. O jeigu nebūtų galimybės iš šono padėti, nu, tai būtų daugiau panikos, ieškotum sprendimo. Neaišku, ar iš kartų rastum, nes vis tiek reikia nusiraminti, galvoti. Aišku, aš visą laiką turiu prisirašęs nemažai telefoną ant popieriaus, kaip sakyt, ten ir jeigu vat, Afrikoje bėgom, net ir arabiškais rašmenimis buvo lentelė tokia, ten tokia smulkmenos, kad aš čia bėgu, aš čia, vat, reiškias, su taika ir taip toliau, ir taip toliau. Mhm. Tai gali bet kada parodyti, žinai, ir jau tie vietiniai pamatė, žinai,
kad jų kalba parašyti sakiniai, taip, nu, taip, kažkaip, jo, gal viskas gerai, žinai. Nu, tai va, taip. Nu, tai daug tokių paruošiamųjų darbų ir jie, ir tu su laiku mokysi, nes, pavyzdžiui, jeigu tu kažko paklausi, nes Lietuvoje tai Piotras yra tik tai bėgęs pusmetį per Europos miestus, daugiau praktiškai, nu, iš Lietuvių niekas nėra keliavę, taip. O, tarkim, čia arčiausiai buvo Danas, tai mes jį buvom 16 metais pasikvietę čia į Lietuvą, jis buvo atvykęs geranoriškai, pabandė papasakoti, kaip jisai darė, kaip jisai galvoja, kokias jisai klaidas padarė, ir truputėlį ir man patarė, tai va, tai, nu, kažkaip tai tą informaciją bandai sužinoti, tai, tai va, aš išsibandžiau į vienas bėgti, ir su palyda, ir su didelė kompanija, ne, visus variantus įsibandėm, tai dabar va šito bėgimo metu iš principo galima net ir miksuoti, galiu kažkokį laiką tarpą bėgti vienas, tada pasikeitus kažkokia, tai tarkim, situacijai galim ir su palydos automobiliu, galim tada ir su automobiliu, kuriam galim nakvoti. Na, ta prasme, labai daug visokiausio mikso galim padaryti, nes aš su viską įsibandęs ir žinau, ko man reikėtų, kaip aš galiu pailsėti ar automobilį, ar viešbutį, ar pas ugniagesius, sakykime, ar pas žmonės mego. Nu, vat, kaip viskas vyksta, žinai. O tam reikia laiko, nes, nu, per vieną projektą, jeigu ir tai, tarkim, vat, mes užsiminimą patį pirmą, ne, jisai buvo ten 1000 su trupučiu kilometrų, aš bėgau 24 dieną. Taip, tai galbūt daugam pasirodys, kad, ai, čia per 10 dienų galima nubėgti. Galima, bet tikslas buvo visai kitoks to bėgimo. Tikslas buvo, kaip įmanoma, ilgiau bėgti, po nedaug, eksperimentuoti su maistu, eksperimentuoti su avalinė, eksperimentuoti su pačiu laiku, kada man geriau išbėgti, kada baigti bėgimą, tada po bėgimo, kaip aš greitai atsistatau. Tu, va, tokie va, visi klausimai, jie turėjo būti įspręsti. Nes, nu, sakau, ne pas nieką neteisi, nepaklausi, va, kaip tu darėjai. Nu, vieną dieną taip, nu, ten dvi dienas, nu, jo, trys dienas, nu, dar gali rausti. Bet 13 mėnesių. Bet, nu, jo, kuo ilgesnis laiko tarpas, tai, nu, tuo žmonių ratas mažėja. Dar kita blogybė yra, tarkim, yra įpročiai tam tikrai, mes tu buvai užsiminęs apie genetiką, bet yra tam tikri įpročiai. Tarkim, vienas gali 4 valandą ryte atsikelti ir jisai žvalus. Nu, aš, pavyzdžiui, savęs labai neįsivaizduoju 4 atsikelti. Bet aš tą bandžiau Amerikoje, aš kėliausi 2 valandą nakties, kad per naktį bėgt ir bėgdavau tik tai iki nu, maždaug 12, iki 3, kol kada jau leisdavo viešbutį per naklą. Bet tai 51 laipsnis buvo. Tai ir kraujas iš nosios pradėjo bėgti ir tada vat, bandėm aiškintis, kame reikalas, tai vat, tiesiog ant tiek sausas oras, kad išdžiūsta gleivinė nosės, jinai sutrukinėja, nes krūvis didelis, spaudimas pakankamai aukštas ir bėga kraujas. Tai va, tai reikėjo rasti laiko tarpą, kur pasidariau operaciją, tarkim. Taip sutvarkė man nosį. Nu, tai, nu, kiekviena mėgime vis kažkas išlenda ir, nu, tu turi turėti laiko, kad viską tą pasidaryt, kad tikrai būtum pasiruošęs. O tokio žodžio, kad, va, nu, pasiruošęs, nepasiruošęs, iš principo nėra. Tu turi datą užsidėjai, nu, viskas, nu. Ir tai aš ją atkėliau, aš turėjau startuoti Liepos mėnesį, Liepos pirmą, tai, ta prasme, niekas čia nevyko pasaulyje, tai, va, tik spalio pirmos nukėliau. Jeigu matematiniai sugebėjimai manęs neapgauna, tai sudėjus visus tos oficialius bėgimus, nu, tikrai nesigauna 37 tūkstančiai. 27 gauna. 27 gauna. Bet tai dar buvo, dar šiandien mes kalbam tik tai apie, čia būtų ryškės Balatonas yra įtrauktas, bėgimas aplink Lietuvą, Baltijos jūra, Amerikoje, 10 parų bėgimai, 6-8. Ir tie tokie varžybiniai. Ne, varžybiniai, čia tik šitie projektai. Čia tik šitie. Ne, 27 tūkstančiai. Tai vat, galbūt daug, nu, ta prasme, vat, galbūt ir žmonėms bus pakankamai aišku, kodėl taip yra. Kad iš pat pradžių aš galvojau, kad aplink pasaulį galėtų būti maždaug taip, kad aš bėgu iš Vilniaus iki Vladivostoko, tada persikeliu į Australiją, Australijos skersai ten,
palei nu, pietuose, tada persikėliau į valstijas, reiškia, kaip aš rinkausi valstijose bėgimą, kodėl pasirinkau pačią sunkiausią, tarkim, iš Los Andželo į New Yorką, nes galvoju vis tiek, aš bėgsiu aplink žemės rutulį ir aš buvau nusimatęs, kad aš bėgsiu į San Francisco per Čikagą į New Yorką. Kad nebėgti tuo pačiu maršrutu antrą kartą, nes tada atsiranda lyginimai ir tada panikuoju, kad va, tada geriau bėgo, dabar prašiau, kad nebūtų to lyginimo, tai aš prabėgau sunkesnę dalį ir jau nusimačiau, kad bėgsiu per lengvesnę. Ir tada grįžtame į Europą ir šitas maršrutas gaunasi 27 tūkstančiai. Bet dabar kaip, nu, ta prasme, realiai negaliu bėgti, o tas bėgimas virtualus, tai tiesiog užsidėjo maksimumą, nu, 10 tūkstančių papildomai. Ir tiesiog virtualiai dabar išpaišysim nu, tokį gražesnį tą žemėlapį. Tai todėl tas skaičius truputėlį skiriasi. Aišku, dabar daugam kils klausimo, kaip čia dabar dėl to 10 tūkstančių, tai čia 3 papildomai mėnesiai. Bet kaip ir vienas bėgau, taip aš 70, dabar bijau pasakyti. Man atrodo, 72 dienas, pas mane gavosi 5400 ten kažkiek tai stumiant vežimėlį. Reikia pasitikslinti, gal patikslinti. Tai jeigu aš galvoju, tai jeigu aš sugebėjau bėgti vežimėlį ir buvo 96 nubėgau stumdamas vežimėlį, 94 buvo, virš 90 buvo. Aišku, ne kiekvieną dieną, bet kai reikalas prispyrė, tarkim, pačioj Norvegijoje antrą dieną, aš pirmą dieną, reiškia, iš viešbučio autobusu nuvažiavau į Nordkepą ir grįžau į viešbutį. Ir tada kitas viešbutis buvo jau tik už 96 km. O aplinkui sniegas, akmenis ir daugiau nieko ne. Ir nu, aš kito pasirinkimo iš principo neturėjau. Teko nubėgti. Ir teko nubėgti iki pusę 8, nes ten jau prieš 8 praktiškai ten žmonės viską užsidaro ir eina namo. Tai žemiški dalykai labai... Taip, ir nu, ta prasme, ir aš atbėgau, buvo gal be 18 minučių, gal be 17, 8, žinai. Taip, jau buvo durys uždarytos ir galvoju, nu va, žinai, va pritrūko man tų 15 minučių, žinai. Nu ir kažkaip tai va viduje, sako, nu va, į šoną paeik, o ten liktai kaip ir pastebėjo žmonės, buvo ar kažkas, tai va nuėjau, o ten sėdi šeimininkas, iškas, sakau, gal galit mane įleisti, o sako, tu į dukrą pakviesiu, įleisim tave. Viskas, nu tai... Va tau ir žinai, jeigu būčiau dar kokį 15 minučių pavėlavęs, gal jau ir jų būtų nebuvę ir viskas. Ir tada variantas labai paprastas, nes palapiniai prie minuso aš buvau nepasiruošęs nakvoti. Tai aš jau tokį planą turėjau, kad nu ką, po truputį dar judu. Ir taip ir atsitiko trečią naktį, nes aš atbėgau iki viešbučio, jau buvo truputėlį po 8, jau buvo uždarytas. Ir tada per naktį iki sekančio ryto aš baigiau su Norvegija ir jau ryte aš persikėliau į Suomijos pusę ir bėgau iki 2 nakties, kad bėgti viešbutį, kurį man iš Lietuvos užsakė. Viskas. Arba tada dykinėje nakmens turi mėgoti. Nu, nakmens aš pagalvoju, kad nu, gal ne. Viskas. Nu, tai nu, tiesiog taip viskas natūraliai gaunasi ir tada ir to kilometražo gavosi daugiau. Tai vis tiek esat paskaičiavęs, kiek per... Aš neįsivaizduoju, per gyvenimą ar šiaip per tos bėgimus, kuriuos registruojate. Kiek esate kilometrų nubėgęs? Aš galiu pasakyti, gal 2017 metais pavogė man kompiuterį iš automobilio. Ir tenai, jeigu aš gerai buvau prisiminęs, ten buvo 125-26 užregistruoti tūkstančiai kilometrų. Tai va, tai dabar reikėtų jau skaičiuoti, kiek čia, nu kokį... Jau 15 tūkstančių reikėtų pridėti prie to skaičio. Aš kaip tik išliūdamas iš mašinos pasižiūrėjau, koks yra mano mašinos kilometražas, buvo 225 tūkstančiai. Tai, ne, aš dar tiek nepasiekė. Tai, bet jūs nevažiuojate, jūs bėgat. Tai va, tai
Labai, vat, manau, svarbus klausimas absoliučiai daugumai bėgančių. Kaip prisijaukinti tą bėgimą? Kaip išvengti tų vadinamųjų pompų? Ir ne tiem, kurie bėga 5 ar 10 km, ne tiem, kurie bėga 20, 30, 40 km per dieną. Kaip prisijaukinti ir pamilti tą bėgimą? Na, aš tai pradėsiu tada nuo pat pradžio. Pirmiausiai, tai reikėtų sutvarkyti su miegu. Su miegu ir sugebėti atsipalaiduoti. Tai kol tu nepradėjai, nu, kaip sakyt, kol tu neturi to bėgimo krūvio fizinio, tai tu turėtum išmokti prieš tai atsipalaiduoti, nes kai tu uždėsi dar ant viršaus ir bėgimą, ir tu nesugebėsi susivaldyti, susikontroliuoti, bus labai sunku. Tada gali ir vat, neprisiaukinsi to bėgimo. Tai vat, pirmiausiai miegas, gebėjimas atsipalaiduoti. Antras labai svarbus dalykas yra mityba, nes tai yra kuras, energija. Tai maistas tau turi suteikti energijos pavalgius, o ne pavalgius miego norėti. Kitas labai svarbus dalykas, tai būtų trečias, tai pradėti po truputėlį ruošti kūną. Tai pradėti galbūt nuo atsipalaidavimo pratimų, tada joga, tada įtraukti jėgos pratimus, tada greičio ištvermės ir, nežinau, tai gali vienas galbūt, vėlgi čia nuo koks jis žmogus, sakykime, jeigu jisai mokykloje turėjo 4 fizinio pamokas ir aktyviai juose dalyvavo, o paskui kažkurį tai laiką ten, kaip sakyti, ant sofos tik tai sportavo, tai vis tiek reikės, sakykime, nu, galbūt metų, galbūt 2, kad jisai įsivažiuotų. O jeigu, sakykime, žmogus, kuris ir mokykloje viskai taip nieko neveikia ir dar ant sofkutės gulėjo, tai gali ir metų, ir 2 reikėti. Čia nu, labai individualu, kiek žmogus gali skirti laiko per dieną kūno stiprinimui. Tai va, tai trečias būtų kūno stiprinimas. Ir tada pradėti nuo vaikščiojimo, tada pradėti girdėti, kas darosi aplinkui. Ir paukščių čiulbėjimą, ir aplamai ir vėjas, ir savo širdį išgirsti, kaip jinai plaka. Va, tokie dalykai. Ir tik tada pradėti bėgti. Tai jokiais būdais, nors daug kas sako, galbūt ten kauliniai ausinukai tik tu, kad tu gali girdėti ir dar klausyti kažką, tai bet čia, manau, tik tai moteris sugebės du darbus vienu metu daryti. Vyram bus sunku. Tai va, tokie va, pagrindiniai dalykai. Kiek tai laiko gali užimti? Nu, tarkim, miegą sutvarkyti gali reikėti ir mėnesio, ir 2, ir 3. Atsipalaidavimą išmokti, nu, jogai visą gyvenimą tą daro. Vėlgi, vienas žmogus įmilesnis tam dalykui. Išmokti kvėpuoti, ten pilvų išmokti, atsipalaiduoti, galų gale įtempti, vat, savo gali mintysę pasakyti, dabar noriu įtempti ten, nežinau, kažkokį tai raumenį, ne? Ir jeigu tu jo nesugebi įtempti, tai kaip tu sugebėsi atsipalaiduoti po krūvio, tai vat, tu tokius dalykus turi išmokti daryti. Net, sakykime, prieš pradedant kažką, tai bus daug lengviau ir tada kai tu viską jau žinai, save pažįsti, vaikščiai, tada truputėlį bėgi, girdi, jauti malonų maišto. Siminėme apie 4 metų laikus, ne, kiekvienas metų laikas yra gražu savotiškai, savaip. Jeigu tu tą sugebėsi, iškės, pastebėti, pamatyti, nu, tai tu džiaugsies tuo. Nu, ir visiek raumenys turi ir atmintį, ir smegenis, ir va, jeigu kažkur tai pro labai gražią vietą prabėgai, tai galbūt, nu, po kurio tai laiko tave trauks ta vieta. Tu norėsi iki jos vėl nubėgti ir galbūt ilgiau pabūti, gal nebijot sustoti, tiesiog pasigrožėti, atsipalaiduoti, nusiraminti, nes daug kas galvoja, va, atsisiuntė programėlę, nu ir dabar ten reikia 3 km bėgti, ten putos verčiasi, jis vis tiek turi tuos būtinai nubėgti, nes ten turi jam parašyti, reiškia, va, čia geriausias rezultatas savaitės, ar ten mėnesio, ar aplamai tavo, nereikia to daryti. Tiesiog tu turi jaus malonumą, jeigu to malonumo nebus, nu, tai per jėgą kažkaip tai gali pabandyti ten pasiekti kažką, tai, bet aš nežinau. Ir kitas momentas yra, nes visos traumos iš principo atsitinka dėl nuovargio. Tai viena didelė traumų grupė, o kita kaip tu pavargęs užsiėmi veiklą, kuri tau yra svetima. Tai nežinau, ten kai kas sugalvoja man batuto pašokinėti, kai kas paslidinėti sugalvoja, tam nepasiruošęs, nu ir trip, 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 viską. Tai bėgimas iš principo yra, nu,
gan paprasta sporto šaka, bet jeigu tu viską teisingai darai, tai gal metų reikia. Vėlgi, koks tai žmogaus galutinis tikslas, jeigu jis tikrai nori, kad jam bėgimas teiktų malonumą, tai tada nereikia skubėti. Ir jeigu tu nori tą daryti ir būdamas 70 ir 80 ir galbūt net pagalvoja gal, kodėlgi ne 100 metų, nu tai palaipsniui viską, palengva ir taip nesiranda. Ten, tarkim, nu, matematika labai paprasta, jeigu pirmais metais tu bent jau kiekvieną dieną po kilometrą nueisi, tai 365 km gauni. Nu, jeigu po 10 km kiekvieną dieną, nu va 3000, ne? Tai kiek pats kilometrų per dieną nubėgite, tarkim? Viskas labai nuo daug ko priklauso, bet paprastai aš bėgioju dabar tai 1,5 valandos, tai 2 valandas, 2 kartus dienoje. 2 kartus dienoje? Jo. Arba darau kažkokį ilgesnį bėgimą, tai nu va, Vilnius Kaunas, tarkim. Bet čia tai šiandien 2-3... į Kauną atbėgote? Ne, atvažiavo. Nes pas medikus buvau, tai reikia greičiau viską. Pats esate vilnietis? Ne, aš gyvenu Kaune. Jūs gyvenu, bet dabar gyvenat... Dabar gyvenu Vilniuje. Taip. Koks yra Vilniui maršrutas, kuris labiausiai patinka Aidui ir Dijauskui? Kalbėjote apie tai, kad raumenys turi nesmegenys atmintį. Kuris yra maršrutas, kuris kviečia grįžti? Neturiu to nemaršrutą. Man visur labai gerai. Ja. Aš galiu ir ten nubėgti, ir ten nubėgti. Man iš principo tas labai smagu yra, kad atsikėliai, pakankamai žvalus, visai nesvarbu koks oras, pasiėmėjai kreditinę kortelę ir viskas. Ir tu žinai, kad reikia iki 5 vakaro grįžti, kol šeima grįž namo. Tu kaip laisvas, kaip vėjas, kur nori, ten bėgi. Uh-huh. Viskas, nu, blogiausiu atveju, tai anksčiau žmona parsiveždavo, dabar jau dukra vairuoja, tai dukra parsiveždavo. Uh-huh. Dabar įsivaizduokim, kad po Dakaro iki to bėgimo aplink pasaulį turim dar vieną žingsnį, ne? Jeigu Dakaras buvo 8000 km, paskaičiavau, radau kelis tokius maršrutus su 16 tūkstančių kilometrų, ar ne? Ir norėčiau, kad pasirinktumėte ir argumentuotumėte, kodėl pasirinkote būtent, pavyzdžiui, šitą, o ne kitą maršrutą. Tai turiu, tarkim, apibėgti Australiją, ar ne, kas yra 16 tūkstančių kilometrų, arba apibėgti Jungtinės Amerikos valstijas be Aliaskos. Tai irgi yra maršrutas 16 tūkstančių kilometrų. Kurį renkatės? Nežinok, jie būtų labai sunkus. Aš galbūt rinkčiau su Australija. Australija. Kodėl? Sunkiau. Sunkiau. Vien dėl to, kad pažiūrėti, ar žmogus... Ar įmanoma, ar ne. Nes dabar bijau net pasakyti, bet ten irgi kažkoks skaičius yra žmonių, kurie apibėgo Australiją. Jungtinės Amerikos valstijas apibėgti būtų pakankamai irgi sunku, bet temperatūrų skirtumai turbūtėlį kitokie yra. Tai Amerikai būtų iš principo lengviau, ypač rytiniai pusėje, aišku, ten apačiai kalnai yra, bet nu, manau vis tiek būtų lengviau, nes Australija tiesiog dėl karščio. Yeah. Dar reikėtų rinktis metų laiką, tai vis tiek reikėtų rinktis, kai tenai yra vadinama žiema, kad būtų truputėlį vėsiau. Ir ten labai dideli atstumai, ten daug mažiau žmonių yra, reikia rimčiau galvoti, rimtesnis pasiruošimas turėtų būti Australijoje. Žodžiu, jūs žavi iššūkiai. Ai, nežinau. Jūs žavi iššūkiai ir kad lengviau, nereiškia, kad geriau. Tai pačiai pokalbio pabaigai, aš labai norėčiau, kad patvirautumėte, kokia šiuo metu yra jūsų svajonė. Tai nebūtinai turi būti susiję su sportu, su bėgimu, bet apie ką svajoja Aidas Ardzijauskas? Aš svajoju kažkur kaip prie jūros turėti namelį ir ten ramiai gyventi. Ir pušinė pabėgioti. Pušinė arba vat, prie nu, mane kažkaip vilioja jūra. Tai matai, aš esu kelis kartus ten prabėginėjęs, ten Šilutės rajone, Klaipėdos rajone, tai vat, galbūt kažkas galės, galbūt kada nors. Tai
Tai ta, tokia labai paprasta. Jo, ta gražia gaida, manau, galime dėti finalinę natą ir padėkoti Aidui už pokalį. Ačiū Aidai. Prašau. O visiems klausytojams sakau ačiū už skirtą laiką ir iki kito karto.